Labas vakaras, brangūs krepšinio gerbėjai. Jūsų dėmesio į Citadelę, Karaliaus Mindaugo taurė. Kuojantis iš toli, 67 beveik procentai, toks yra Šaulio pataikymas. Viena žvaigždžių ataka, sėkminga Zore stepautas, Svarnas greitoje atakoje, štai toks dėjimas. Tas kamuolys Pacevičiui, Sabeckis patykojo. Kamolio perima į Šiauliai, Varnas užbaigė dar vieną greitą ataką. Čia pats Vieras dabar jau pataiko tolimą metimą. Čia su Alitaus Wolves komanda. Čia štai taip Danusevičius. Gerai pastebėjo Zigmantavičių, šis ilgai išsilaiko remi. Ko žaisti prieš Stankevičių, čia bando Latvis pažaisti nugarą, gerai, nusimestas kamuolys Kovaliovui, šis pataiko iš toli. Su Wolves komanda ten, kaip ir minė, o čia Martynas Pacevičius perimo kamuoliui, labai keistas toks metimas. Būt epizodo pakartojimo. Jokūbo Rubino metimą pučia. Geresnį Arlausko žaidimą. Sezono eigoje Kailas Mangas. Štai to. Labai prastai sekasi pataikyti iš toli, Zore, grūda kamuolį. Furmanavičius pats iki galo, čia įsulaukia. Rungtynėse su Kėdainiais visus penkis tolimus metimus prametė Sabeckis, dabar pirmoju bandymu į taiklus, Martynas Varnas. Yra tikrai nelengva. Vaitkus pamušė kamuolį, viena sekundė, reikia metimo, Mangas, wow! 3 ruoštų, net 7 iš 16, tikrai geras rezultatas, Zore, bum. Kailas Mangas demonstruoja dar vieną gerą epizodą gynyboje, Sabeckio perdavimas ir Danusevičiaus. 9-1 atrodo atkarpa žaidžia Pieno žvaigždės, žaidžia prieš jį Donatas Sabeckis, Vaitkus sutrado erdvės metimui. Taškų nėra, bet ima kamuolį Pieno žvaigždės, Pacevičius pelno 2 taškus. Dopas Vėroj, perdavimas atgal Pacevičiui ir 2 taškai su pražanga. Geras Dastino Vėro perdavimas, Kovaliovas eina į varžovą, pražanga gynybą. Pasileidžia į priekį Mangas, apėjo Vėrą, Furmanavičius pučia. Stankevičius iš labai geros padėties, pataiko, tritaškiai Eimantas Stankevičius. Man dar šiek tiek vilties yra, Furmanavičius deda iš viršaus greitoje atakoje, 13 komandos gero spurto mačui artėjant prie pabaigos, gynyboje gerai pasidarbavo Baslykas, 79-73.